būkite pasveikinti, antradienio vakarą prisijungę prie tiesioginės transliacijos iš Baltosios Rožės miesto Alytaus, kur vietos Dzūkija jau už kelių akimirkų stos į tarpusavę dvikovą su svečiais iš Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkais. Įžaidėjai ar kamuolį dažnai valdantys kraštai. Kartu Petrilevičius ir Amigo praranda po daugiau negu šešis kamuolius, o jų bent jau kol kas. Galbūt tokiu būdu ir kiek nustebinti varžovus, žaidžiant labai agresyviai baudos aikštelėje. Čia klasika, Simas Jasaitis. Ir blogiau už jį dvitaškius lygoje meta tik trys krepšininkai. Čia gražus perdavimas. Ir trimis įmanomais scenarijais gali pirmauti tiek vieni, tiek kiti, tiek rezultatas gali būti lygus. Branko Mirkovičius bando pasirūpinti, jog... Ir šiokie tokie bandymai paskanduoti Dzūkija, Dzūkija ir Kristupo Žemaičio. Tomui Pačėsui. O čia gražiai iki galo Karolis Giedraitis. Paulausku iš jo dar vienas netaiklus dvitaškis, 2 iš 10 šiame sezone. Rinkūnas iš toli. Čiukšt, dar vienas taiklus, šeimininkų tritaškis. Prie jo lieka Rinkūnas, Petrilevičius į kraštą, Giantsas Maniga. Dar kartą iš toli, dar kartą taiklį ir dabar jau... Žemaitis. Bandymas sužaisti 2 prieš 2 su Jomantu, ten ėjo nežymiai į pagalbą. Paulius Petrilevičius prie Petrilevičius. Danielis Amigo. Jo perdamas Giedraičiui ir Karolis Giedraitis tęsia savo puikų antrą. Ir geras ir kitimas, taiklumas. 5 iš 8, dvitaškių buvo taiklus. Čia Kristupo Žemaičio reikia. Prašo žaisti 2 prieš 2, tą ir daro jo auklėtinį. Ir čia Danielis Amigo, tu turbūt juokauji. Išpulis. Dar kartą daug užtvarų ir čia pražanga ir 3 plus 1 potencialiai. Jeigu taip ir toliau, pieno žvaigždės gali iškovoti įtikinamiausią pergalę šiame sezone. Dar kartą Žemaitis. Ir vėl bandymas žaisti 2 prieš 2, pražanga ir 2 taškai, kurie bus įskaityti. Nepažeidė vertikalumo taisyklės. Dar kartą iš toli Rinkūnos. Totos Rinkūnos! 58. Tokie užkime ir daug matę, balsai ne visai unisonu traukia. Vieno taško pranašumą. Milutinovičius. Per rankas. Atakuoja netiksliai, bet Petrilevičius ima kamuolį po varžovų krepšių ir pelno 2 taškus. 5 buvo taiklus. Giantsas Maniga. Arčiau krepšio Petrilevičiui. Petrilevičius Lekūnu ir gražiai ataka užbaigė. Paskutinį metimą visi žinosim, į ką kryps akys Pasvalio komandoje. Čia perdamas po krepšių Lekūnas. Išprovokuota pražanga 2 taškai įskaitė. Prie Jomanto Lekūnas. Jomantas šiaip netaip išmeta kamuolį Danisevičiui ir pagaliau prisišaudo Paulius Danisevičius. Laiką kuo labiau. Pasvalio pieno žvaigždės ir Branko šauna. Viena vienintelė sekundė, Simas Jasaitis paleidžia kamuolį į lentos kampą ir 76-84.